Arūnas Pukelis į laisvą futbolo federacijos viceprezidento postą pretendavo vienintelis. Prieštaringos reputacijos verslininko kandidatūrą iškėlė federacijos vykdomasis komitetas. Už Pukelio kandidatūrą balsavo 60 delegatų, 11 pasisakė prieš. Federacija nemano, kad Pukelio išrinkimas viceprezidentu pakenks jos įvaizdžiui. Tikriausiai opinija susidaro iš darbų, o ne iš kažkokių tai paskatų ar kažkokių tai išgalvotų istorijų. Tai yra kažkokie tikri faktai, kurie dabar vyksta. Mes, kai padarome klaidas, mes pasakom taip, čia yra mūsų klaidas, mes viešai atsiprašome, kai nepadarom klaidų ir kai manom, kad teisingai darom, taip pat norim pasigirti. Rinkimų išvakarėse Utenos apskrities futbolo federacija išplatino pranešimą, kad nepritarė Pukelio kandidatūrai. Šiandien regiono futbolo vadovas išdėstė priešingą nuomonę. Kodėl balsuosiu už? Todėl, kad sakyčiau, tas žmogus buvo, kuris prisidėjo, kad ta sena valdžia kristų vienas iki. Gali dar neišsirovė su visom šaknim, bet aš tikiuosi, kad jinai išsiraus. Pukelio kandidatūrą kritikavo Vilniaus regiono futbolo sąjunga. Vakar mes turėjome Vilniaus apskrities, Vilniaus regiono futbolo sąjungos valdybos posėdį. Visi valdyboje taip pat kolegialiai priėmėme sprendimą nepalaikyti kandidatūros. Valdybos apsitarėm, kad mes tiesiog komentarų neteiksime. Yra tokia bendra visos valdybos pozicija vienbalsiai. Pukelis buvo teisiamas dėl prieš 5 metus Kaune kilusio incidento, kai grupė vyrų prievarta įkišo Henriko daktaro sūnų Henriką į automobilio bagažinę ir išvežė į užmiestį. Daktaro sūnui buvo nustatyti sunkūs sužalojimai. Kas liečia viešumą, reputacijų ir visų kitų dalykų, tai man labai keista yra, kada ir jūs tos epitetus ir aprašot. Tai jeigu jūs norėtumėt prisidėti prie futbolo įvaizdžio, jūs nerašinėtumėt tas senas ir nusibodusias ryškiai istorijas ir Lietuvos futbolo federacijos įvaizdis būtų kitoks. Siekti Lietuvos futbolo federacijos prezidento posto Pukelis kol kas neplanuoja. Greitus 10 metų tikrai to tokių planų neturėjau. Tai galiu labai drąsiai jums atsakyti ir aš esu garbingas žmogus, niekad nemeluoju. Tegul eina kūrė futbolą tie žmonės, kurie yra daugiau su futbolu susiryšę ir taip toliau. Nes futbolas gyvenime man nesumokės tokių pinigų, kuriuos aš uždirbu. Pukelis 4 metus vadovauja Tauragės apskrities futbolo federacijai. Reporteris Giedrius Vaitkevičius.